Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija ajotproduktai.lt. Labas vakaras, mėlyjei ledo ritulio gerbėjai. Jūsų ekranuose Kauno ledo rūmai ir čia dar vienerios OptiBet Baltijos ledo ritulio lygos rungtynės laukia mūsų.
Visai netrukus šeimininkai Kauno City ledo ritulininkai varžysis prieš čempionato lyderį Rygos Mogo klubą ir Latvijai atkeliavo šiandien į laikinąją Lietuvos sostinę. Pabandyti iškovoti dar vieną pergalę, nors Rygos komandai tą pergalę reguliariajame sezone, na, galima sakyti, jau nieko pagelbėti negali, kadangi Mogo tiesiog užsitikrino jau pirmąją vietą reguliariajame etape ir laukia reguliaraus sezono pabaigos ir aišku savo varžovo atkrintamosiose, tai yra ketvirtfinalio etape. Ir tas varžovas, ką gali žinoti, gali būti ir šiandieninis Mogo varžovas, tai Kaunas City klubas. Na tiesa, Kauno komanda šiuo metu, jeigu kalbant apie turnyrinė lentelė, yra šeštoje vietoje. Jeigu šeštoje vietoje kauniečiai liktų ir po reguliaraus sezono, tada jie išvengtų pirmajame atkrintamųjų etape Mogo komandos. Bet jeigu Rygos komanda jau užsitikrinusi pirmąją vietą, tai kalbant apie Kauno City komandą, na čia dar tikrai yra variacijų ir įdomių variantų, kurie gali susidėlioti reguliaraus sezono pabaigoje. Ir tikrai dar Kauno komanda nėra užtikrinta, kad po 32 turų liks šeštoje vietoje, kadangi na iš paskos jiems žengia kitos dvi Lietuvos komandos, tiek Elektrėnų Airvel Energija, vos vienu tašku atsiliekanti nuo Kauno City, tiek ir, aišku, Vilniaus Bet Hockey Punks, kurie dviem taškais atsilieka nuo kauniečių, tiesa yra sužaidę ir vieneriomis rungtynėmis mažiau. Po šiandienos tų rungtynių bus dvi, kadangi Pankai šiandien nerungtyniauja, o kitos dvi Lietuvos komandos žaidžia ir vienas iš mačų prasidėjo jau čia, Kaune. Favoritas, aišku, yra Rygos Mogo klubas, tą byloja ir apskritai turnyrinė lentelė. Rygos komanda sezono starte fiksavo 21 pergalę iš eilės, tada jų pergalių seriją nutraukė, pralaimėjimą įrašė Zemgalės ledo ritulininkai, iškovodami pergalę 2-1, bet po to pralaimėjimo jau vėl 7 iš eilės pergalių seriją fiksuoja Latvijos komanda. Vienerios rungtynės Baltijos ledo ritulio lygoje šiandien jau prasidėjo, tiesa tai latviškas mūšis. Rygos Dinamo rungtyniauja prieš Rygos Prizmą, tos rungtynės prasidėjo valandą anksčiau nei ši akistata. Nuo tokiu pat metu, kaip ši dvikova prasidėjo, rungtynės visai netoliese Elektrėnų ledo arenoje, ten Airvel Energija prieš Rygos ledo ritulio jaunimo mokyklą. Ten taip pat labai svarbi akistata ir svarbi ir kauniečiams. Dabar jiems ne tik reikia žiūrėti savęs, bet reikia žiūrėti ir kaip sekasi kitoms Lietuvos komandoms. Vis tik labai svarbu reguliariajame sezone būti kuo aukščiau lyginant su kitomis lietuviškomis komandomis. Na, tas formatas yra toks, kad dar ne tik varžomasi Baltijos lygoje, bet ir šį sezoną bus išaiškintas Lietuvos nugalėtojas. Na ir gali taip susidėlioti, jog kuo aukštesnė vieta reguliariajame sezone gali suteikti šansą kovoti dėl Lietuvos čempionų titulo. Na bet dar sunku kol kas tikrai kažką dėlioti. Kaip ir minėjau, na, Lietuvos komandos visai viena šalia kitos yra įsikūrusios turnyrinėje lentelėje. Rygos Mogo komandos ataka prabėgo jau keletas minučių, pasikeitė ir žaidėjai. Šiaip Rygos Mogo šių rungtynių svečiai, juos treniruoja Girds Ankipans treneris, 47 metų specialistas iš Latvijos. Na, pirmas penketas buvo toks, vartuose 31 numeris Karlis Bekeris Brickfields. Ir pagrindinėme pirmajame penkete buvo Darijo Mackevits, 29 numeris, 55 Krišs Lipsbergs ir atakoje žaidėjai 18 Zigmars Zylė, 25 be abejo pagrindinio varžovų žvaigždė Karlis Ozolinš ir 88 Rudaus Maslovskis. Dabar jau aišku tas penketas yra šiek tiek pasikeitęs, toks mėginimas. Kauno City komanda treniruoja taip pat latvis Sergejus Durdinas, 43 metai šiam treneriui, treniruojančiam Kauno komandą. Vartuose 31 numeris Deminas Jeremėjevas, ant ledo dabar 5 numeris Jaunius Jasinevičius, taip pat
17-as Nursultanas Belgibajevas, 55-asis Bogdanas Tupakas, komandos vienas iš naujokų, tiesa jau debiutavęs komandoje. Ant ledo yra ir 77-asis Danijaras Gabdulinas. Žiūrėsime, kaip seksis Rygos komandai rodyti savo pranašumą, na bent jau kalbant apie tai, ką išrikiavo šiandien ši komanda ant ledo, na sudėtis iš tikrųjų solidi ir kalbant apie tą pagrindinį ketvartą, rezultatyviausių čempionato žaidėjų ketvartą, jie visi yra pasiruošę rungtyniauti. Karlis Ozolinš to ketvarto viršuje 37 įvarčiai, 36 perdaimai ir iš viso 73 taškai ryškiai jis yra atitrūkęs tarp visų lygos komandų žaidėjų pagal taškus ir na, tik keletas žaidėjų šiandien negali padėti Rygos komandai, kuri šį sezoną tikrai solidžiai ir stabiliai, kas svarbiausia atrodo Baltijos ledo ritulio lygoje. Kalbant apie Kauno City komandą, čia yra netikčių ir čia iš tikrųjų galime kalbėti ir apie Povilą Verenį, jo šiandien yra 16 įvarčių, 17 perdimų. Vienas rezultatyviausių taip pat čempionato žaidėjų bent jau patenka į pirmąjį dešimtuką. Be Povilo šiandien rungtyniaus Kauno City. Taip pat nėra ir Luko Žukausko vieno rezultatyviausių komando žaidėjų. Na tad Kauno komanda iš tikrųjų šiandien tenka rimtas iššūkis ir dar nepilnos sudėties rungtyniauja Kauno komanda. Na kuriai turbūt tie likę po šio mačo kiti du susitikimai bus esminiai reguliariame sezone. Čia prieš Rygos Mogo, na puikiai supranta turbūt ir Kauno City komanda, jog bus sunkoka. Juolab, na šį sezoną iš visų lietuviškų komandų Kauno City šiaip sunkiausiai sekdavosi rungtyniauti prieš šią ekipą, nors prieš visas Lietuvos komandas Mogo susirinko pergalės. Bet prieš Kauno City buvo mušama tikrai daug, po daugiau nei 10 įvarčių vidutiniškai. 10-2, 12-4 ir 9-0. Tokie buvo tarpusio rungtynių rezultatai. Čia Kauno City. Kauno City veržėsi į priekį ir sėkmingas epizodas. Dar kartelė ši situacija. Paulius Grybauskas išveda į priekį Kauno komandą, na ir kadagi, jeigu ne dabar, svarbiausių sezono metu, tarkim, nugvelbti taškelius būtų gera proga iš Rygos komandos, kuri jau užsitikrinusi yra pirmąją vietą, na ir Mogo šį sezoną dar nei prieš vieną Lietuvos komandą nebuvo toje situacijoje, kurioje ji yra dabar, dar nei karto ji neatsilikinėjo, nei rungtyniaujant prieš Vilniaus komandą, nei prieš Elektrėnų, nei prieš Kauno. Ir apskritai, na, buvo tik pankams pavykę išlyginti rezultatą, kuomet atsilikinėjo jie 0-1, buvo 1-1. Prieš visas kitas komandas ir per visas kitas rungtynes Mogo išsiverždavo į priekį ir išlyginti jau neleisdavo rezultato. Keli Mogo atstovai, na, buvo minėję, kad prieš Elektrėnų ir Vėl Energiją jiems buvo sunkiausia rungtyniauti. Tą galbūt patvirtina ir kuomet šios dvi komandos žaidė paskutinį kartą, tada 4-1 laimėjo Mogo, bet viską nuveikė jau per trečią tik rungtynių kėlinį. Po dviejų kėlinių buvo 0-0. Čia City išsiveržė į priekį 1-0. Kauno komanda šį sezoną yra jau pateikusi staigmenų, buvo nugalėtas ir Rygos Dinamo klubas. Na, aišku, galbūt vardas yra skambesnis negu šio sezono Dinamo rezultatai yra ta sudėtis, kuri taip pat keitėsi sezono eigoje. Na, bet kokiu atveju pergalė prieš tokį klubą vis tiek yra didžiulis laimėjimas. Čia prieš Mogo sužaisti sėkmingai taip pat būtų labai didelis ir psichologinis ir turnyrinė prasme laimėjimas Kauno komandai, artėjant jau atkrintamosiams. Visai nedaug laiko lieka iki reguliaraus sezono pabaigos. Na, ir šiaip Rygos komandą tikrai galima pasigauti, jiems šį dvikovą nieko nelėmė, galbūt ir
bus šiek tiek jie atsipalaidavę ir rungtynių labai mažai. Bent jau Baltijos ledo ritulio lygoje turėjo Mogo paskutiniu metu. Vasario mėnesį, kuris jau persirito į savo antrąją dalį, Mogo žaidė tik vieną susitikimą, jį žaidė prieš kitą Lietuvos komandą. Per 100 km nutolusiame Vilniuje buvo nugalėtas Hockey Punks pasipriešinimas rezultatu 11-3 vasario 9 dieną. O daugiau vasarį Mogo nežaidė. Sausio antroje pusėje jiems buvo intensyvesnis tvarkaraštis, per kurį jie ir sužaidė nemažą dalį susitikimų, buvo pabėgę šiek tiek pagal sužaistus mačius nuo kitų komandų. Na, vasarį, aišku, ir Kauno City žaidė mažiau, na, buvo ir keletas rinktinių stovyklų, jaunimo rinktinių. Mykolas Kubilius, vienas iš Kauno City atstovų, buvo toje U18 rinktinėje, kuri varžėsi turnyre Lenkijoje, visai nesenai Mykolo nėra šiandien su Kauno City marškinėliais. Šeimininkai vos neperima ritulio. Rodrigo Strautinš prieš tai pabandė. Jauna šiaip komanda yra Mogo, kalbant apie dalį jos žaidėjų, na, bet aišku, tas pagrindas yra jau patyrę žaidėjai savo jėgų žydėjimą. Karlis Ozolinš 28 metai, Rudolfs Maslovskis 27 metai, Elvis Želubovskis 36 metai. Artur Sozolinš, taip pat vienas iš svarbesnių komandos žaidėjų 34, na, nėra kito veterano Latvijos, tikrai ledo ritulio vienos iš žvaigždžių ir buvusio Latvijos rinktinės žaidėjo olimpiados dalyvio Krišjanio Redlicho. 42 metų žaidėjas šiandien nėra registruotas rungtynėms. Vienas nulis. Kauno City pirmauja, na, aišku, dar anksti kalbėti apie pergalės, bet jeigu pavyktų čia iškovoti pergalę, na, tai būtų didžiausia ir sezono sensacija ir Kauno komandai labai brangus du taškai. Binkulis pasileidžia į priekį, galimybę ir 2-0. Egidijus Binkulis. 2-0 ir štai taip. Kauno komanda siunčia dar vieną ženklą Rygos ekipai. Egidijus Binkulis, dar kartelį štai čia, puikiai sužaidė Egidijus šiame epizode. Pasitaisė ritulį, pasileidžia vienas prieš vartininką ir Brivkalns yra nuginkluotas. Apkartina jo praėjusį gimtadienį. Mogo komandos vartininkas vakar paminėjo savo 19-ąjį gimtadienį. O šiandien nesvetingai čia Kaune pasitinka savo varžovų City. 2-0 ir, na, reikėtų patikrinti, ar tikrai čia Mogo atvažiavo į Kauną. Dažniausiai ši komanda būdavo įpratusi dominuoti. Laiko dar, aišku, čia labai daug, na, bet kaip ir minėjau, nei viena Lietuvos komanda, įskaitant ir Kauno City ekipą, šį sezoną prieš Mogo dar nebuvo pirmavę, o dabar jau yra pirmavimo net dviem įvarčiais. Belgibajevas. Šiek tiek netiksliai. Perimtas ritulys ir dabar jau Arturs Ozolinš. Buvo su rituliu. Kalbant apie galimybės Kauno komandai kilti lentelę į aukštyną, yra tik teoriniai šansai. Šiaip
penktoje vietoje šiuo metu yra Rygos jaunimo ledo rytulio mokykla. Ji prieš Kauno City turi 6 taškų pranašumą. Na ir variantai kauniečiams pakilti į tą penktąją vietą yra tik tokie, tiksliau tik vienas variantas. Jeigu Kauno City laimi visus 3 likusius mačius, įskaitant ir šį, ir jeigu Rygos komanda pralaimi visus savo likusius 4 mačius, įskaitant ir šiandieno susitikimą Elektrėnuose, tada susilygintų pagal taškus City ir Rygos komandos, o tarpusavio pranašumą beje turi kauniečiai. Net 3 kart nugalėjo aukščiau už save esančią komandą per 4 ratus. Zylė ten stabdomas. Niks Zylė, yra ir Zygmars. 18 numeris, Niks vilki 41 numeriu paženklintus marškinėlius. Jeremėjevas. Apsigina. Dabar su visa komanda jau pavyko apsiginti. Kauno City pasileidžia į kontrataką Aivaras Bendžius. Ten buvo jau priekyje, bet nepavyko surengti sėkmingo išpolio šeimininkams. Kuriems, na, šiaip įdomi statistika šį sezoną. Čia namuose Kauno ledo rūmose sekasi šiek tiek sunkiau rinkti taškus negu išvykose. Ir, na, tas balansas iš tikrųjų kardinaliai skirtingas. Kaune 3 pergalės, 11 pralaimėjimų išvykose. Kauno City susirinko 8 pergalės ir buvo patirti 7 pralaimėjimai. Taigi netgi aukštesnis negu 50% santykis. Rungtyniaujant, pergalių santykis rungtyniaujant išvykose. Na, čia Kaune daug rungtynių sezono pradžioje buvo sužaista, kuomet dar nebuvo pilnai išsigryninusi ir Kauno City komandos sudėtis ir šiek tiek silpniau atrodė tada komanda. Vėliau buvo pokyčių šiek tiek ekipoje. Atvyko keletas naujokų. Paskutinieji komandą papildė jau besibaigiant tam registracijos langui. Na, turbūt jau girdėjote. Ir Bogdanas Tupakas atvyko, ir Ignas Bakus. Ir tas pats Aleksandras Voroninas, šiuo metu esantis ant ledo, 97 numeriu paženktintis marškinėliais vilkintis ledo ritulininkas. O kėlinys jau persirito į savo antrąją dalį. Na, galbūt buvo galima manyti, jog tas pirmas įvartis yra tam tikras netikėtumo faktorius, bet jau pelnytas yra ir antrasis, ir negali sakyti, kad Mogo čia dominuoja ar kuriasi progas viena po kitos. Nieko panašaus, dabar dar ir klysta. Svečiai. Kuriems aišku, na, kai sezono balansas 28 pergalės, vienas pralaimėjimas, iš tikrųjų turbūt nėra skirtumo, kur žaisti ar namie, ar išvykoje. Pergalės jie rinkosi praktiškai visur, na, tik Jelgavoje buvo pralaimėta Latvijos čempionams. Lukas Manomaitis. Jums skubėjo prie ritulio. Tomu Ježerskiui daug kontakto pasiūlė varžovai. Nu, aišku, šios rungtynės, kuomet negali žaisti keli Kauno komandos pagrindiniai žaidėjai, yra gera galimybė tiems jauniesiems komandos nariams. Aišku, komandoje yra ir patyrusių žaidėjų, likusių, kurie ir šiandien rungtyniauja, na, bet yra ir nemažai jaunimo. Aurimas Gaidauskas apsigynė. Želubovskis. Apie Mogo šiaip viskas labai paprasta. Komanda yra pati rezultatyviausia čempionate. Daugiau nei 200 įvarčių. Vidutiniškai po daugiau nei 7 per kiekvieną susitikimą, praleidžiant po mažiau nei 2. Na, bet gynyboje, jeigu kalbant apie praleistus įvarčius, jie nėra pirmi
Žiemgalio ledo ritulininkai yra mažiausiai praleidę visame čempionate. Kauno City įmušti gali, bet kartais labai daug ir praleidžia. Dabar moko pavojinga ataka. Niksizylė ten buvo atakos smaigalyje. Gustavs Bergs. Dar vienas bandymas, Manu Maitis. Ir apsigina šeimininkai. Jau Paulius Grybauskas priekyje, jo metimas. Kauno City ieško savųjų galimybių ir kontratakose. Grybauskas keliauja šiek tiek atsipūsti. Antro penkieto žaidėjas nuo šiandien ir rotacijos galimybės yra mažesnės Kauno komandoje. Penketai varžovui praktiškai keturis gali surinkti. Šešias minutės, šešias sekundės. Lieka pirmoje rungtynių atkarpoje. Mažiausiai iš trijų. Kai taip klostosi dvikovo, ką gali žinoti? Pratesimo varianto taip pat negalima atmesti. Bogdanas Stupakas prieš Reini Leinerts. Laimi Bogdanas tą mikrodvikovą. Dar tik ketvirtos jam rungtynės. Vien rezultatyviais perdimais yra pasižymėjęs kol kas. Atsilaudamas Kauno komandą. Abdulinas. Ir štai taip. Ten dar ir Nur Sultanas Belgibajovas buvo visai šalia vartų. Sakykim taip, iš tos situacijos Kauno ekipa išspaudė praktiškai viską, ką galėjo, na, išskyrus tai, kad nepavyko pasižymėti, bet bent jau tam tikra galimybė buvo. Dabar keičiasi žaidėjai Sergejaus Durdino treniruojamoje komandoje. Na, Kauno City šį sezoną turėjo bangavimų ir viršų apačią. Minėjau, kad šiek tiek galbūt buvo sunkesnis sezono startas. Paskutiniu metu taip pat šiaip Kauno City daug pralaimėjimų patyrė, bet apie juos po šios moko atakos Maslovskio perdimas. Ir ten jau Renars Kamer Grauzis pabandė. Dar kartelį jo bandymas. Taigi Kauno City šiaip iš paskutinių šešerių rungtynių Baltijos lygoje laimėjo vos vieną kartą. Buvo patirti penki pralaimėjimai, iš jų net keturi namie, daug rungtynių namie paskutinių metu turėjo Kauno City. Na, bet teisybės dėlį reikia paminėti, čia pirmasis ir moko įvartis. Na, turbūt buvo naivu tikėtis, kad pavyks taip po išlaikyti sausai varžovus, kurie galiausiai pasižymė. Dar kartelį pažiūrėkime šią situaciją. Atrodo, ten Ernest Krums pasižymėjo ir dar vienas įvartis, kaip greitai Mogo sprendžia visus reikalus čia pirmajame kelinyje. Iš 0-2-2, iš kart į 2-2, galima sakyti, per vieną akimirką. Tiesiog dar vienas įvartis čia tik pradėjus žaisti. Elvis Želubovskis. Pasižymė jis, na ir rezultatas tampa lygus 2-2.
labai nedaug laiko užteko Moko. Sužaidus galbūt ne patys spūdingiausia kol kas tą laiką šiame kelinyje. Per mažiau nei pusę minutės atstatyta pusiausvyra. Na ir tai tik dar vienas patvirtinimas, kad komanda yra šiuo metu stipriausia čempionate. Aišku, atkrintamosios gali pasiūlyti visko ir ten jau reikės viską įrodinėti iš naujo, tiesa, turint namų pranašumą visose atkrintamųjų serijose. O grįžtant prie tos nesėkmingos paskutinių metų Kauno City atkarpos, na ką norėjau paminėti, kad na ir varžovai buvo labai iš tikrųjų stiprus. Buvo žaista ir prieš Dinamo, net tris kartoje atkarpoje ir buvo žaista dar ir ketvirtą kartą, bet tada jau buvo laimėta. O po to daug pralaimėjimų prieš Dinamo patyrė Kauno City, bet varžėsi tikrai garbingai su šia komanda. Buvo pralaimėta ir Rygos Prizma, Žiemgaliai. Na ir pergalė buvo pasiekta ta vienintelė paskutinioje atkarpoje prieš tą komandą, prieš kurią labiausiai reikėjo pergalės Vilniuje prieš Pankus. Tiesioginius savo varžovus dėl pozicijų ir kalbant apie dėl galimybės varžytis Lietuvos, dėl Lietuvos čempionų titulo. Artur Sozolinč, ten beje abiejus įvarčius pelnė Mogo komandai, na, antrajame epizode atrodė, kad pasižymėjo ne jis, bet ten du Sozolinč įvarčiai padėjo Mogo komandai atstatyti pusiausvyrą. Dabar vienas Mogo žaidėjas kliuvo už varžovo, vėliau pergriovė ir komandos draugą. Na, pašalinimas bus Kauno City komandoje Aurimas Gaidauskas. Dar kartelį čia ta situacija. Ir ten vėliau už komandos draugo Reinis Leinėks užkliuvo. O susižeidęs šiek tiek atrodo yra Toms Opels, dabar kylantis nuo ledo. Toms taip pat keliauja už aikštės ribų, na dar ir susižeidęs. Yra Mogo komandos ledo ritulininkas. Dvi minutės 10 sekundžių lieka šiame kelinyje, taigi kelinio pabaiga paženklinta emocijomis. Sergejus Durdinas atrodo dėl paskutinio epizodo turi savo nuomonę. Ten prie Kauno City atsarginių suolo Sergejus Durdinas kažką labai aktyviai įrodinėjo teisėjams ir dabar tiesiog treneris numoja ranka, taip ir neįrodęs savo teisybės. O Aurimas Gaidauskas 5 minutėmis net buvo nubaustas, taigi ir šį kėlinį pabaigs City be jo ir antrą turės pradėti be jo. Toms Opels dar ir susižeidęs paliko aikštę. Na, būtų buvo smagu tikrai bent jau kažkokią persvarą turėti pasibaigus kėliniui. Dabar, na, atrodo svarbiausia neprasileisti. Ir čia šiek tiek suklysta ir patys Latvijai. Artur Sozolinč, dviejų įvarčių autorius, ten ir prieš tai suklydo. Lieka 1 minutė.
Leinerts. Ir vėl puikiai žaidžia šeimininkai. Kostas Gusevas. Ten buvo taip po lazdą įkišę savo varžovui. Tarp dviejų kojų. Pabandė šiek tiek gal ir paerzinti, paprovokuoti. O čia kelinys artėja prie pabaigos. Paskutinės sekundės. Želubovskijui nepavyksta iškart sėkmingai sužaisti. 4 sekundės ir atrodo, kad bent jau atsilaikyti šiame kelinėje Kauno City komandai pavyksta. Taigi toks kovingas gavosi kelinys, kuris iš tikrųjų kurį laiką net priklausė Kauno City ledo ritulininkams. Jie ir pirmavo rezultatu 2-0. Grybauskas ir Binkulis pasižymėjo, bet Rygos moko komandai antroje kelinio pusėje. Išteko mažiau nei pusės minutės pelnyti 2 įvarčius. Dubliu pasižymėjo Arturs Ozolinš. Ir rezultatas yra lygus 2-2. Dabar pertrauka tarp pirmo ir antro kelinio. Į šias rungtynes sugrįšime jau prieš prasidedant tai antrai šių rungtynių daliai. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt
Oshi. Live, fight, win. Oshi. Reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški. Prasideda antrasis kėlinys rungtynėse tarp Kauno City ir Rygos Mogo komandų, tai yra Baltijos ledo ritulio lyga. Ir po pirmo kėlinio rezultatas 2-2, Kauno City netgi pirmavo ir pirmavo 2-0, bet per labai trumpą atkarpą Arturs Ozolinš pelnė du įvarčius, išlygino rezultatą ir dar Aurimas Gaidauskas. Likus kelioms minutėms iki pirmo kėlinio pabaigos sužaidė neleistinai, gavo 5 minučių nuobaudą. Ir ta nuobaudo, aišku, tęsiasi antro kėlinio pradžioje. Dar 2,5 minutės lieka baudos minučių Aurimui. Ir dabar, aišku, vėlgi tęsiasi Mogo komandos atakos, kurios buvo matomos ir pirmo kėlinio pabaigoje. Na, didžiai pirmo kėlinio dalį vyko apylygi žaidimas ir netgi, kaip ir minėjau, Kauno City pirmavo. Bet Mogo parodė, kad čia yra reguliaraus sezono nugalėtojai. Dabar tiesa, jie praranda ritulį. Ir Bogdanas Stupakas. Maslovskis. Arturs Ozolinš dabar yra šie du žaidėjai ant ledo. Rygos Mogo komandoje taip pat Harijs Išlic. Ar keičiasi dabar žaidėjai? Ledo pasirodė jau ir Ernest Krums, taip pat ir Tom Sopelks, kuris buvo šiek tiek susižeidęs tame epizode su Aurimu. Kauno City komandoje Kostas Gusevas, Egidijus Binkulis, Danijaras Gabdulinas, Aivaras Bendžius. Šie žaidėjai yra ant ledo ir aišku vartininkas Demidas Jeremėjevas. Jau tik minutė lieka rungtyniauti mažumoje Kauno City komandai. Dabar svarbiausia, aišku, atsilaikyti. Pirmas kėlinys parodė, kad šiandien su Mogo komanda galima žaisti. Galbūt jų jau ir motivacija nebėra tokia didelė. Ir pakankamai mažas rungtynių kiekis paskutiniu metu. Kauno City vasario mėnesį 3 kart rungtyniavo, na tai buvo pirmąją vasario savaitę. Šioms dviejoms komandoms po šio susitikimo lieka dar po 2 mačius sužaisti. Čia buvo gera galimybė lygos lyderiams. Dar vienas jų bandymas. Dabar jau ne pirmas ir ne antras penketas, bent jau dalis
Mogo komandos sudėtyje. Dar 10 sekundžių ir atrodo pavyks atsilaikyti. Na, neužbėgime įvykiams už akių, bet viskas gerai. Baigėsi Aurimo Gaidausko 5 minutės nuobaudos. Dabar vėl kiekybinio pranašumo nebeturi svečiai ir galima rungtyniauti lygiomis sąlygomis. Bet Mogo po truputėlį jau periminė iniciatyvą. Galbūt šiek tiek juos taip pat. Na, ta vangoka kelinio pradžia užvedė. Jungė šiek tiek aukštesnę pavarą, panašu, kad svečiai iš Latvijos sostinės. Kurie šiandien na, praktiškai pagrindinę sudėtį čia atsivežė į Kauną. Šeimininkų komandoje priešingai dėl vienų ir kitų priežasčių nėra keletos svarbių žaidėjų, apie juos jau minėjau. Na, kur kas jau didesni greičiai, Mogo, kaip ir minėjau, tikrai pastebimai yra aktyvesni ant ledo. Negu buvo didžiąją pirmo kelnio dalį, dabar tiesa Grybauskui galimybė iškeliauti į ataką ir surengti pavojingą išpuolį Kauno komanda ir pavyko suorganizuoti. Grybauskas dar kartelį, Binkulis. Ir čia yra šansas. Grybauskas ten buvo atakos smaigalyje. Jis ir Bunkulis ir pasižymėjo. Pauliui tai buvo 13 įvartis, Egidijui 12, o čia 3 įvartį pelno Rygos Mogo. Rodrygo Strautinč, jis sveikino komandos draugai. Pažiūrėkime dar kartą šią situaciją. Na ir čia jau subirėjusi šeimininkų gynybą. Rodrygo ten tiesiog beliko apsižaisti vartininką. Ir Rygos ekipa išsiveržė į priekį pirmą kartą. Šiandien jie yra priekyje. Sužaista šiame kilinyje beveik 5 minutės. Na, norėtųsi, aišku, kuo ilgiau, kad išsilaikytų intriga šiandien. Nors, aišku, City komandai tikrai nėra lengva rungtyniauti. Jau vardėjau ir tuos tarpusavio susitikimų rezultatus, kurie tikrai nėra patys smagiausi šeimininkams. Monumaitis. Rygos Dinamo šiandien žaidžia prieš Rygos Prizmą. Ten Dinamo pirmavo 3-0, bet dabar Prizmą muša du įvarčius vieną po kito ir jau atsilieka tik 2-3. Na šiaip turnyrinės lentelės dėlionė prieš atkrintamasis jau po truputėlį dėliojasi. Mogo yra pirmi, Žiemgalė užtikrintai antri, Dinamo treti ir pirmas trejetas nesikeis. Prizmo yra ketvirtoje vietoje, taip pat pakankamai užtikrintai jau jaučiasi šioje pozicijoje Rygos komanda, penktoje vietoje Rygos jaunimo ledo ritulio mokykla, minėjau tą situaciją, Kauno City komanda turbūt nepakils į penktą vietą ir pabandysi saugoti savo šeštąją, į kurią kabinosi kitos dvi Lietuvos komandos, Daugpilio Dinaburgo ekipo paskutinėje vietoje. Na ir aišku, šiandien minėjau, kad dar vyksta rungtynės ir Elektrėnuose. Ir vėl energija šiuo metu pirmauja 1-0 prieš Rygos jaunimo ledo ritulio mokyklą. Voroninas. O du varžovai prie jo, bet buvo pagalba iš komandos draugo ir Kauno City atsilaikė. Dabar vėl Voroninas. Žvilgsins į priekį.
Ten perdama link Danijaro Gabdulino atliko Voroninas. Kuris dabar keliauja prie savo komandos draugų ant suolo. Vinkulis ten prieš Aleksandrą Piškiną. Gaidauskas, Gusevos. Na, tik vieną ar kitą akimirką, vieną kitą sekundę prarandi iš kart, Mogo reaguoja. Labai brangios yra kartais tos sekundės, kurios būna šiek tiek sudelstos. Jungtyniaujant prieš tokią komandą turi žaisti, na, praktiškai ir be klaidų, ir dar aukščiau savo galimybių. Grybauskas. Geras jo perdamas Binkulis. Stabdomas jis čia šalia vidurio. Ir Kauno City atsikovoja rytulį. Gusevas. Jo metimas. Kosta Gusevo taip pat galima kalbėti. Ne nuo sezono pradžios. Jis pasijungia. Bet netrukus susilėjo sėkmingai į komandos žaidimą ir žaisdamas gynybos grandyje yra vienas geriausių pagal rezultatyvumo taškus. Rodrygos Rautinš, trečio įvarčio autorius. Kipras Bazevičius ten kovojo, Rodrygo dar vienas bandymas. Varys Šmitz. Tarp kelių Kauno komandos žaidėjų. Na, šiame kelinėje Mogo taip turi tam tikrą pranašumą, bet Kauno City taip pat ieško savųjų variantų. Dabar Danijaras Gabdulinas įputė tikėjimo čia susirinkusiems žiūrovams, kad galima kažką nuveikti. Dar vienas bandymas. Voroninas siekia savo pirmo įvarčio atsovaujant Kauno komandą. Ketvirtos rungtynės kol kas jam taškais pasižymėti nėra pavykę. Jasnevičius. Gabdulinas, kasgi pirmas bus prie rytulio. Mogo. Ten Gustavs Bergs dar labai greit susiorientavo situaciją, atliko metimą, tiesa, jis nebuvo tikslus. Voroninas. Na, Rygos komanda, aišku, prieš atkrintamąsias, svarbiausia jau negauti traumų ir, na, pasiruošti tinkamai. Pirmiausia, ketvirtfinaliui, kuris, na, jau yra aišku, kad bus prieš kažkurią iš Lietuvos komandų, bet dar nėra visiškai aišku prieš kurią. Gali tai būti, jog šios dvi komandos šį sezoną tarpusavyje žaidžia jau ir paskutinį kartą. Trys kartai buvo jau šį sezoną, bet jau senokai šiaip Kauno City varžėsi prieš Mogo. Na, vienerios rungtynės apskritai buvo sezono pradžioje čia Kaune. Ir vėliau spalio bei lapkričio mėnesiais buvo žaista Rygoje.
Taigi rugsėjai, spalį, lapkritį žaidė tarpusavėje šios dvi ekipos. Gruodį sausį ir nerungtyniavo vasario mėnesio, antroje pusėje užbaigė savo tarpusavio susitikimų istoriją. Ketvirtojo rato mače. Moko pasileidžia į priekį Ozolin. Kostas Gusevas ten šiek tiek pristabdo žymiai labiau už savo patyrusį varžovą, bet Moko vis tiek rado galimybę ir tas pats Ozolin ir buvo atakos smaigalyje. Niekas čia dar nėra baigta. Arturs Ozolin. Jo perdamas ir 4-2. Elvis Želubovskis. Jis pasižymi po Ozolinš perdamo. Dar kartelį čia laiku atkeliavęs į polimą. Elvis Želubovskis. Pasižymi ir moko po truputėlį. Po truputėlį tvirtina savo pranašumą. Dabar jau Rygos komanda turi 2 įvarčių persvarą. Antram kėliniui jau persiritus į savo antrą pusę. Pagrindinio laiko sužaista jau pusė tiek buvo suplanuota. Su antro kėlinio prabėgo. Dar mažiausiai tiek liko. Bet Moko jau kitą veidą demonstruoja ir kitą žaidimą. Lyginant su didžiaja pirmo kėlinio laiko dalimi. Na, bet pozityvo tikrai buvo galima pasimti. Iš didžiosios dalies pirmo kėlinio. Niekas čia dar tikrai juolab nėra pralaimėta. Mano Maikis. Žerskis. Ja, šiek tiek klumpo. Tomas Žerskis lygioje vietoje. Matas Šyvas. Pabandė jis. Kauno City ieško dabar savo galimybių pasižymėti. Jų kartais atsiranda, bet ne tiek daug, kiek gal ir norėtųsi. Denidas Jeremėjevas gelbėjo komandą. Gabdulinas nepavyksta jam susistabdyti rytulio. Ir Moko nelaukia jau atakoje. Dar viena jų ataka. Reinis Leineks ten buvo. Rodrygo Strautinš. Maslovskis. Svečiai organizuoja ataką, bet Voroninas perima, Binkulis pasileidžia į priekį, galimybė kontratakai, bet galiausiai Egidijus buvo pristabytas. Na, bet štai čia yra vienas iš variantų, kaip galbūt išnaudojant varžovų klaidą galima iš karto užpulti. Ir tikėkime, tokių progų Kauno komanda šiandien dar turės. Binkulis aktyvus, jis paskutiniu metu ir Egidijus Binkulis. Štai taip. 3-4. Egidijus Binkulis keliauja į komandos draugų glėbį. Dar kartelį čia. Pažiūrėkime, nuo ko viskas prasidėjo. Geras perdamas. Štai čia galbūt šiek tiek ir sėkmė nusišypso. Ir Egidijus Binkulio. Pro varžovo metimas ir nepavyksta ir Brivkalniui sustabdyti. Egidijaus, kuris šiandien jau 2 įvarčius pelnė. 13 jau tokių šį sezoną jis turi.
Na, Kauno komanda parodo, kad galbūt varžovai ir rungtyniavo jau šiek tiek aktyviau ir jungė aukštesnę pavarą, bet City taip pat. Nagus demonstruoja ir nepasiduoda 3-4. Toks šiuo metu rezultatas iš šeimininkų pusės, mažiau nei 6 minutės dar lieka antrajame kėlinyje. Matas Čyvas. Gybajevas, keičiamas Tomas Ježerskis. Pasirodė. Numaitis. Ježerskis. Ir Bazevičius. Dabar ir Žerskis ant ledo ir Bazevičius, du jauni žaidėjai. Ir Matas Čyvas prie to jaunimo taip pat puikiai dera. Dar ir Ignas Bakus taip pat aikštėje. Keturios beveik su pusė minutės lieka antrajame kelinėje. Dabar trumpa pauzelė, trumpas atokvėpis. Mogo laimi šį rytulį. Reagavo ten Demidas Jeremėjevas, bet bandymas buvo blokuotas. Šiek tiek užgulė Jeremėjevo vartus, dabar yra varžovai. Ieškantis savo šansų. Rodrigo Trautinš ir Kauno City. Pasileidžia į priekį Grybauskas. Bendžius šiandien kiek pristabdytas. Dabar jis ten su rytuliu. Jo dar vienas bandymas nepavykęs. Artėja antrasis kėlinys prie pabaigos. Kėlinys, kurį Mogo kol kas laimė 2-1. Bendras santykis jau nekarta minėtas. Dabar Kauno komanda aktyviai ginasi. Maslovskis. Šalia jo ar Voroninas. Kostas Gusevas guldo ten. Karli Ozolinša, kuriam taip pat įvarčių šiandien dar nepavyko pasižymėti Grybauskas. Ir Bogdanas Tupakas ten bandė savo laimę. Teisėjo Švilpukas pakelta ranka, 2 minutės 15 sekundžių. Kol kas tikrai įdomios rungtynės. Kai atvažiuoja Rygos Mogo, na tai aišku, supranti, koks tai yra varžovas ir
gal daug iš dvikovos ir nesitikė, bet kol kas kova tikrai pakankamai atkakli. Ir dar tikrai atviras klausimas, kas čia šiandien laimės. Dinkulis bėjo šiandien du įvarčius jau pelnė. Na, jam kažkaip prieš mogo dar visai neblogai ir sekasi, kalbant apie tuos įvarčius. Iki tol per tris tarpusavio rungtynes du ir buvo pelnęs Dinkulis, tai jau iš viso keturis kartus yra pasižymėjęs. Jis yra rezultatyviausias Kauno komandos žaidėjas, žaidžiant prieš mogo šį sezoną reguliariajame sezone. Mogo komandoje per pirmuosius tris tarpusavio mačius na, mušė praktiškai didžioji dalis komandos. Dvylika skirtingų žaidėjų pasižymėjo, Karlis Ozolinš buvo rezultatyviausias su septyniais. Moraninas. Ten jį laisvą erdvę. Vėl Voroninas link Dinkulio. Sultanas Bilgibajevas. Pamata lasdą. Legionierius. Keičiasi žaidėjai abiejose komandose. Bazevičius prieš Aleksandrą Biškinsą ten kovojo toje situacijoje. Lieka viena minutė. Matas Šyvas į priekį. Bet dabar jau Gustavas Bergas. Atliko perdama Niks Zylė ir Biškinas jau priekyje, tiesa šiek tiek pristabdytas jisai. Lukas Monomaitis atrodo kiek susižeidžia taip skausmingai. Sugėrė smūgį Lukas, keliauja pasikeisti. Mažiau nei pusę minutės. Svarbiausia dabar nebeprasileisti. Kol kas City pralaimė, aišku, na, bet bent jau turi šansų. O sužaista jau tuoj bus du trečdaliai pagrindinio rungtynių laiko. Dar vienas bandymas dabar jau Kamergrauzis. Pačioje antro kelinio pabaigoje pabandė. Kągi, dar vienas kelinys prabėgo. Kauno City šiame kelinyje jau pirmieji prasileido ir turėjo dviejų įvarčių deficitą, bet Egidijus Dinkulis šiek tiek pakėlė nuotaiką čia visiems susirinkusiems žiūrovams Kauno ledo rūmuose. Dabar vėl pertrauka ir mūsų laukia įdomus ir manyčiau, kad atkaklus trečiasis kėlinys, kol kas šios rungtynės tikrai atviros. Oshi.
Live. Fight. Win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt.
Oshii. Live, fight, win. Oshii. Grįžtame į Kauno ledo rūmus, čia visai netrukus trečiasis kelinys ir užbaigsime, galbūt jau ir po trijų kelinių šias rungtynes, o ką gali žinoti, galbūt prireiks ir pratesimo. Vieną kartą šiandien Baltijos lygoje jau reikėjo pratesimo ir po pratesimo Rygos Dinamo sugebėjo palaužti 4-3 rezultatų Rygos Prizmo komandą. Ten Dinamo pirmavo 3-0, bet Prizmo pademonstravo charakterį sprendžiant iš rungtynių eigos, išlygino rezultatą, tiesa pratesime reikėjo pripažinti šios legendinės Latvijos komandos pranašumą. Nu, kitame mače, kuris prasidėjo tokiu pat metu kaip ir šis, Elektrėnuose ir vėl energija šiuo metu 2-5 atsilikinėjo Rygos jaunimo ledo rytulio mokyklai, ten pertrauka tarp antro ir trečio kėlinio. Čia pertrauka jau baigėsi, prasidėjo. Trečioji rungtynių atkarpa, 4-3, Smogo yra priekyje. Kaip žinia, jie prasileido pirmieji du įvarčius, dar pirmajame kelinėje per labai trumpą laiką sugebėjo išlyginti rezultatą. Nu, kalbant apie antrą kelinį, Rodrigo Strautinš ir Elvis Žalubovskis pasižymėjo du kartą Rygos komandoje. Jie pirmavo 4-2, bet Egidijus Gintulis sugebėjo savo antrą įvartį pasiekti ir sumažinti atsilikimą iki minimumo. Taip, Kauno City tikrai savo susikūrė pakankamai geras galimybės kovoti ir toliau šiose rungtynėse trečiajame kelinėje. Jeigu pažiūrėsime į turnyrą lentelę, aišku, ten didžiulis atotrūkis tarp komandų, bet jeigu žiūrėsime tik į šios dienos rungtynės, na, sakykim taip, jeigu Mogo ar turi pranašumą, jis nėra ant tiek didelis, kiek, tarkim, ta atskirtis pagal taškus čempionate. Mogo siekė 8 laimėjimų iš eilės ir jiems tai yra 4 mačas be poilių ir rungtyniaujant išvykose. Visai netrukus jau jie grįž ir į namus, o paskutinėjai du reguliaraus sezono susitikimai Mogo bus jau namų arenoje prieš Rygos Dinamo vasario 18, jau už keletos dienų ir vasario 25 prieš Zemgalę. Taigi laukia tikrai įdomus mūšiai reguliaraus sezono pabaigoje tarp top 3 komandų. Nors jie galbūt tiesiogiai, kalbant apie lentelę, jau niekur nelėmė. Kauno City už savaitės žais prieš Jelgavos Zemgalės komandą išvykoje Latvijoje, Jelgavoje. 19:30 beje prasidės tas susitikimas, no, o finišas bus vasario 25-ąją čia Kauno ledo rūmose. Rungtynės prieš paskutinėje vietoje esančius Daugpilio Dinaburgo ledo ritulininkus 13:15. Na ir tai gali būti labai geras šansas Kauno City komandai tame mače iškovojus pergalę pasigerinti pozicijas ir reguliariajame sezone. Demidas Jeremėjovas gelbėjo komandą. Sinevičius ir pataiko į skersinį. Jaunius štai taip. Galėjo rezultatas būti lygus 4-4, na, šiek tiek netgi gaila, kad pritrūko ten vieno kito centimetro. Nors dabar atrodo
diskusijos, ar nebuvo ten ir vartų linijos. Kirtės ritulys ir čia reikės peržiūros. Na, aišku, jeigu būtų skaitytas įvartis, tai būtų stiprus postumis šeimininkams. Dar kartelį Jaunius Isinevičius. Ir atrodo, kad nebuvo. Na, ir teisėjai iš karto ir fiksavo, tik vėliau. Šiek tiek pasitarę nusprendė nuėti peržiūrėti šią situaciją. Dabar ta peržiūra ir vyksta. Na, ir trumpa pauzelė. Kėlinys dar tik įsibėgėjo. 2 minutės ir 18 sekundžių šiame kėlinyje yra sužaista. Vasario 25 diena. Baigsis tas reguliarusis sezonas, baigsis jis 4 rungtynėmis tądien. Visos lietuviškos komandos beje tą dieną ir žais savuosius susitikimus ir aišku, tie paskutiniai mačai viską ir nulems, kaip tos Lietuvos ekipos išsirikiuos. Na, bent jau svarbu kiekvienai tai Lietuvos komandai nebūti reguliariame sezone blogiausiai Lietuvos komandai, tada būtų labai realūs šansai kovoti dėl Lietuvos čempionų titulo, bet tai aišku jau kiek vėlesnės sezono stadijos reikalai. Laukiame dabar teisėjo sprendimo, kuris, aišku, gali labai stipriai pakreipti į vieną ir į kitą pusę šios rungtynės, nors net jeigu įvartis, tarkim, nebūtų įskaitytas, laiko dar lieka labai daug. Na ir kol kas vienas iš tokių sudėtingesnių mogo mačų šį sezoną. Na šiaip jiems teko kelis kart tikrai pavargti rungtyniaujant ypatingai prieš Latvijos komandas, ten buvo keletą kartų laimėta ir po pratesimo, čia po peržiūros įvartis nėra įskaitytas. Nemažam čia susirinkusių žiūrovų nusivylimui. Na, bet matėme ir mes. Ta situacija, teisėjų sprendimas yra teisingas. Galima tęsti. Rungtynės. Reinis Leineks ir Bogdanas Stupakas. Ten buvo vienas prieš kitą ir moko, laimėjo ritulį. Na, pamenu tas pirmasis tarpusavio rungtynės. Čia Kaune, kuomet žaidė šios dvi ekipos, tada vaizdas kardinaliai buvo skirtingas, bet vėlgi tai buvo rugsėjo mėnesis. Kauno City dar buvo šiek tiek kita komanda, jau ir net sudėtis pakankamai pasikeitusi. Mogo taip pat. Tada buvo dar sezono pradžios Mogo, bet tada Rygos ekipa dominavo tame mače 10-2. Buvo laimėtas susitikimas ir ten Mogo jau kuomet pasiekė tą dviženklį įvarčių skaičių, aišku, ir nebepersistengė. Šiaip Mogo rekordas šį sezoną 19, netgi pelnytų įvarčių prieš Dinaburgo komandą. Jasinevičius. O viskas gerai baigėsi šioje situacijoje. Pakelta buvo teisėjo ranka, užfiksuotas pažeidimas. 3 minutės sužaista, kol kas trečias kėlinys įdomus ir intriguojantis, daug veiksmo. Per tas kelias minutės Maslovskio matėme bandymą. Karlis Ozolinč šiandien dar nepasižymėjo įvarčių. Akilai jis yra prižiūrimas, Gustavas Bergas. Dėl Karlio bandymas. Ir Rygos moko komandą.
Na taip ramiai atrodo iš pažiūros, lyg dirbtų eilinį darbą, eilinį dieną ofise ir įvartį pelno Rudolfas Maslovskis dar kartelį šį situaciją. Laiku ir vietoje. Rudolfas ten atsiduria prie vartų ir pasižymi. Mogo išsiveržė dviejų įvarčių pranašumų, taigi šiek tiek sustiprino savo akcijas šiandien iškovoti pergalę čempionato lyderiai. Maslovskiui tai buvo pirmas įvartis. Ir 17-as šį sezoną. Jis taip pat vienas iš tų rezultatyviausių čempionato žaidėjų. Vieno iš tokių nėra. Šiandien kalbu apie Paulą Laverenį. Jis kartu su Aivaru Bendžiumi yra 7-8 vietoje pagal taškus. Šiso 33 abiejų praeitie. Mogo dar kartelį atakoje. Ir čia apsistumdymai Binkuliu buvo nepatenkintas vienas iš Mogo žaidėjų, jei neklystų Zigmars Zylė. Bandymas Demidas Jeremėjevas ten jau gelbėjo komandą. Pabandė Darijo Mackevic. Žiūrėsime, kiek ir jėgų dar liko kauniečiams. Jų šiandien ir rotacija mažesnė. Nėra keletas svarbių žaidėjų, tai taip pat aišku svarbus veiksnys. Nėra lengva žaisti prieš Rygos Mogo, galbūt jį šiandien ir ne visas rungtynės rungtyniau aukščiausią pavarą, bet tai bet kokiu atveju varžovas tikrai vertas didžiulės pagarbos ir įvertinimo ir na, tikrai nėra lengva žaisti prieš šią ekipą lygiai, ką Kaunas City daro na, nemažoje dalyje šių rungtynių. Biškinas vėlgi sumaištis ten prie Jeremėjevo ginamų vartų. Mogo užspaudė savo varžovus, siekė šeštojo įvarčio, bet Demidas Jeremėjevas apsigina. Tomas Žerskis stapomas ten buvo prieš tai, dabar Mogo vėl su rituliu. Arei Šnits. Tęsė savo ataką. Ir štai čia dabar plojimų susilaukęs epizodas, gynybinis veiksmas. Aleksandras Voroninas. Šmitsą sustabdo. O dabar jau Kauno City atakoje. Niekas per galvą pralošus tikrai neduos. Baudžiamas pašalinimu yra Nursultanas Belgibajevas. Šiandien pakankamai mažai baudos minučių. Aurimas Gaidauskas buvo gavęs 5 ir tai buvo viskas iki šio epizodo. Dabar 2 minutės. Gauna Nursultanas, taigi Kaunas City vėl rungtyniausia mažumoje. 4-5. Prieš tai Mogo nepavyko išnaudoti savo kiekybinio pranašumo. Dabar aišku, kiek kita ir rungtynių stadija, jau trečias kelinys, kuris na, po truputėlį artėja prie pusiaukelės. Rodrygo Strautinš, jis pabandė. Gusevo ir Maslovskio. Turimas. Maslovskis taip ir tai po to susidūrimo taip net ir nesujudėjo keletą akimirkų. Tęsėsi Mogo ataka.
Roland Strautinš buvo su rituliu. Leidžia į priekį Mogo. Zygmar Zylė. Iš visų jėgų bando atsilaikyti kauniečiai Jaunis Jasinevičius. Šiek tiek numušė rytulį. Ir prabėgo tos dvi minutės, taigi Mogo dar kartelį savo kiekybinio pranašumo neišnaudojo. 8 jau minutės sužaistos šiame kelinyje. Midas Jeremėjavas. Ten vėl reagavo į varžovų bandymą. Patriks Trasums. Dabar ant ledo. Rungtyniauja antrojo penketo žaidėjas varžovų komandoje šiandien. Prieš paskutinis Kauno City komandos reguliaraus sezono mačas namuose. Šiandien prieš lyderį, po to prieš outsiderį bus žaidžiama Kaune. Ir tarp šių mačų įsiterpia akistata su Latvijos čempionais. Ten taip pat, aišku, išvykoje lengvo nebus. Šmitz prieš Kipro Bazevičių. Dabar vėl matysime kovą. 5-3. Kol kas toks rezultatas. Galima pasidžiaugti ir tuom, jog Mogo šiandien tikrai sunkiau sekasi mušti tuos įvarčius. 2 pirmajame kelinėje, 2 antrajame, 1 trečiajame. Iki tol minėjau, žaidžiant tarpusavyje šioms komandoms, Mogo muždavo po daugiau nei 10 vidutiniškai per kiekvieną mačą iš tų 3 susitikimų kalbant. Net šiaip Mogo vidurkiai minėjau daugiau nei 7. Nusiti po 5,1 įvarčio praleidžia, taigi dabar yra ant tos ribos. Pelno po 3,6 įvarčio, taigi dar vieno trūksta ir būtų pagerintas šis rezultatas. Bet dabar Mogo bandymas pelnyti 6 įvartį. Dar kartelį ši situacija. Rodrygo Strautinš. Ten buvo priešais Demida Jeremėjeva. Galima, atrodo, bus visai netrukus tęsti šias rungtynes. Po truputėlį artėjame prie šio kėlinio pusiaukelės. Mogo situacija, sakykime taip, kontroliuoja. Kauno City tyko savų progų. Kol kas jų šiame kelinėje buvo mažokai, na, praktiškai nelabai jų matėme. Nors tiek pirmajame, tiek antrajame kelinėje savų galimybių šeimininkai surasdavo. Galbūt ir šiame kelinėje ši taisyklė bus patvirtinta. Dabar jau kova ir vaizdas keliasi į kitą aikštės pusę. Vykdys Binkulis prieš Aleksandrą Biškiną. Ir vėl Mogo laimi rytulį. Želubovskis.
Jonas Bendžius į tribūnas paleidžia rytulį. Svarbiausia, kad viskas saugiai ir nebuvo tas rytulio išskrymas į tribūnas labai stiprus. Bando žiūrėti savo palaikomą komandą, čia susirinkę City komandos gerbėjai. Laiko dar yra. Du įvarčiai skiria komandas. Lyg ir tokia rungtynių stadija, kuomet atrodo viskas pakankamai ramu, bet vienas City įvartis gali įžiebti daug vilties ir tikėjimo šiandien. Na, kalbant apie trečią kėlinį, taip, Jaunis Jasnevičius ten tikrai turėjo gerą galimybę ir na, nereikia to užmiršti. Kalbant apie progas, buvo šiek tiek net ir primiršęs tą momentą, bet taip kėlinio pradžioje City galėjo išlyginti rezultatą. Bet vieną progą šiame kėlinėje tikrai šeimininkai turėjo, dabar galbūt bus ir dar viena, vėl tas pats Jasnevičius ir buvo ten atakos smaigalyje, Binkulis prieš Rolandą Strautinį. Vėl keičiasi abiejų komandų penketai. Na tai, kad pavyksta duoti kovo mogo komandai, tai yra, aš manyčiau, jau tam tikras Kauno City komandos laimėjimas. Na ir Sergejus Durdinas, kad ir kaip be pasibaigšios rungtynės, tikrai net nebijoja, turės ir pozityvo, kuom pasidžiaugti. Kauniečiams šiaip jau prieš Lietuvos komandas tarpusavio rungtynių neliko, štai Elektrėno ir vėl energija, beje su Vilniaus NBET Hockey Punks žais jau šeštadienį. Ar tai bus, net nebijoju, labai karšta akistata, įvertinus ir kontekstą, ir turnyrinę lentelę, ir abiejų komandų, sakykim taip, istorijas ir norą įrodyti, kas yra geresni. Finalo pakartojimas jau šeštadienį. Na ir Kauno komandai taip pat tos rungtynės daug reikš. Yra tiesioginiai konkurentai. Nu, Elektrėnuose rezultatas nesikeičia. Šeimininkai energija ir toliau atsilieka 2-5. Čia šeimininkai atsilieka 3-5. Iškart bando atlikti metimą, o dabar jau Nursultanas Galgibajevas pasileidęs į priekį. Jo bandymas. Gaila, kad nepavyko, ten matas Čyvas po savo varžovų atsarginio solelio žaidėjus šiek tiek netgi pasisvečiavo. Kabutėse aišku, bet viskas gerai, matas tiesa dabar yra keičiamas. Aurimas Gaidauskas pasirodė ant ledo. Gabdulinas. Tarp dviejų varžovų kovoja Danijaras.
Želubovskis jau ieško, kam atlikti perdamą. Ir ten įsivelia dabar į mini apsistumdymą Rolands Strautins ir Aleksandras Voroninas. Dar kartą šį situaciją stebime pakartojimo. Ten buvo Želubovskio bandymas ir vėliau tiesiog Aleksandras Voroninas atskubėjo ginti ir komandos draugą. O laikas po truputėlį tiksi. Ir kėlinio pabaiga nenumaldomai artėja. Darius Šmitz į priekį. Denidas Jeremėjavas labai akilai ir atidžiai stebi situaciją. Aivaras Benčius kovoja prieš varžovus ir atkovoja rytulį. Puikus Aivaro buvo perdamas Gusevui, bet šiek tiek netiksliai. Kaunas City. Komandos bandymas blokuojamas. Prasideda paskutinysis šio kelnio ketvirtadalis. Mažiau nei 5 minutės. Dar vilties Kauno City komandos gerbėjams ir žaidėjams. Gerbėjams, aišku, lieka tik viltis, žaidėjai dar gali viską ir ant ledo pakoreguoti. Gusevas. Dabar jau Mogo gali surinkti čia pavojingą ataką. Renars Kamergrauzis buvo ten atakos smaigalyje, net ir pat buvo pametęs, kur yra rytulys ir galbūt tai sukliūdė šiek tiek ir jam ir visai Moko komandai, kuri iš esmės na situaciją kontroliuoja, bet taip jaustis pilnai ramiai dar tikrai negali, laiko dar šiek tiek yra ir du įvarčiai skirtumas dar nėra galutinis. Įprastai Moko tokioje rungtynių stadijoje rungtyniaujant prieš City jau būdavo ramus. Bet šiandien yra visai kitas vakaras. Kamergrauzis. Šiek tiek atgal. Denidas Jeremėjavas. Tengiasi visais įmanomais būdais apginti komandos vartus. Dabar vėl Demidui Jeremėjavui daug darbo. Mogo paskutiniu metu rezga savo atakas, būtų neblogai apmalšinti jų norus ir jų galimybės. Dabar Moko vėl atakuoja. Želubovskis. 150 sekundžių lieka. Aivaras Benčius apmaudu. Šiek tiek pritruko jam, nepasiekė į rytulio. O galėjo baigtis viskas ten pavojinga ataka.
Na, City vėl rungtyniauja tikrai prieš stiprų varžovą, na ir ta tarpa tęsiasi. Tai bus dabar trečias, būtų trečias pralaimėjimas iš eilės. City komandai dar, ką gali žinoti, neatmeskime čia ir išsigelbėjimo baigties. Tiesa, prasidėjo jau prieš paskutinę trečią kėlinę minutę. Arturis Ozolinčius dviem įvarčiais pasižymėjo pirmajame kilnėje, vėliau įvarčių savo kraitinę pridėjo, dabar jis ten jis taip pralaimėjo kovą. Kipras Bazevičius, daug kovos, Ignas Bakus. Jauniems, aišku, City komandos žaidėjams gera proga vėl. Buvo pasisemti patirties dozės. Šansas, manyčiau, išnaudotas neblogai. Kad ir kai baigs iš šios rungtynės, kol kas jos vis dar įnirtingos ir atkaklios. Gustavas Bergas, Muslovskis į priekį ten Ernestas Krums. Prasidėjo paskutinę trečią kelinę minutę. Sultanas Belgibajevas perima ritulį. Kauno City komandos ataka. Binkulis žaidžia vienas prieš vieną. Binkulis iki galo ir nepavyksta. Karlis Bekeris Bripkauns galiausiai sustabdo Kauno komandos išpuolį. Ir per traukėlę šiuose rungtynėse. Aišku, turi pertraukėlę, kodėl jos neišnaudoti. Sergejus Durdinas dar kažką labai intensyviai aiškino savo komandos žaidėjams, dabar esantiems jau ant ledo. Mogo šiek tiek netgi dar ilgiau užtruko prie savo trenerio. 44 sekundės, 30-osios. Prieš tai Kauno City dar turėjo galimybę ir jeigu būtų pavykę pasižymėti, na tada dar bent šiek tiek didesnė viltis gyvuotų čia šiandien. Na, dabar dar yra laiko bent vienam įvarčiui pelnyti. Pradėkime nuo to. Kostas Gusevas. Kauno City dabar jau rizikuoja. Žaidžia be vartininko ir Kostas Gusevas. Na, galima ir už tai paploti. Gražus gynybinis epizodas. Kostas Gusevas sugebėjo vartininko rolėje sužaisti sėkmingai lazdą ir apsaugoti savo komandą nuo šešto praleisto įvarčio. Manyčiau, kad jeigu ir bus pralaimėjimas, o panašu, kad jis bus, tai yra iš tų pralaimėjimų skilties, kur negali ir pykti ir net kažkaip nėra taip liūdna pralaimėjus. Dabar tiesa, aišku, jau čia formalumus padaro. Gustavas Bergas muša įvartį. Atsižymi ir jis. Tiksliau, ne Gustavas, aišku, čia Karlis Ozolinč. Rungtynių pabaigoje sugeba rezultatyviausias čempionato žaidėjas pasižymėti. Ir įtvirtina jis savo komandos pranašumą. Rezultatas tampa 6-3. Na ir lieka jau tik kiek daugiau nei 7 sekundės. Taip, baigėsi Sergejaus Durdino bandymas surizikuoti paskutinėmis
šio kėlinio ir šių rungtynių sekundėmis ir viskas. Trys kėliniai yra baigti, čia susirinkę žiūrovai dėkoja. Na, tikriausiai pirmiausia Kauno City komandos ledo ritulininkams, kuriems tikrai galima padėkoti šiandien už kovą ir kovingumą. Pirmauto 2-0, vėliau galiausiai moko po truputėlį. Pradėjo įrodinėti savo pranašumą ir tą pranašumą jie įrodė, na Kauno City vėlgi sukovojo garbingai, nepaisant to, kad varžovai paskutiniu metu yra patys rimčiausi, bet kauniečiai bando ir dar vienas bandymas jų laukia lygiai už savaitės, dabar jie turės trumpą pertrauką, na ir galimybė yra pasiruošti Zemgalės komandos pasipriešinimu, o vasario 25 čia Kaune bus galima užbaigti ir reguliarų į sezoną ir tada jau dėlioti visus reguliaraus sezono taškus NT. Dabar, na ką, belieka pasveikinti Mogo su dar viena 29-ąją pergalę, tai yra 8-as jų laimėjimas ir tik dar 2 taškeliai įkapsėjo į Mogo taupyklę, jau 58 taškus jie turi. Dar laukia ir geriausių žaidėjų apdovanojimai, nu, aš šių rungtynių komentatorius Dainius Černauskas jau atsisveikinu iki kitų kartų, gero jums likusio trečiadienio vakaro, be abejo gražios rytoj vasario 16-osios, iškelkime trispalvę, sugėdokime himną ir aišku paminėkime tą Lietuvai svarbią dieną, nu, čia palieku jūsų su vaizdais geriausių apdovanojimai ir gero dar kartelio vakaro. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt Oshi. Live, fight, win. Oshi. We'll be right back.
pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija ajotproduktai.lt. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija ajotproduktai.lt. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija ajotproduktai.lt.
Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija ajotproduktai.lt. Oshi. Live, fight, win. Oshi. We'll be right back.